Sveiki gyvi. Viena labiausiai diskutuojamų pastarojo metų naujienų, tai be abejo Konstitucinio teismo nutarimas dėl savivaldybių merų rinkimų teisinio reguliavimo. Socialdemokratai teikia Konstitucijos pataisas dėl tiesioginių merų rinkimų įteisinimo. Kodėl ir kaip šiandien mums paaiškins Lietuvos socialdemokratų partijos frakcijos Seime seniūnas Algirdas Sysas ir frakcijos nariai Kęstutis Vilkauskas ir Eugenijus Sabutis, kurį ir kviečiu pradėti spaudos konferenciją. Labą rytą. Tai, kaip visi puikiai žinome, balandžio 19 dieną Lietuvos Respublikos Konstitucinis teismas paskelbė nutarimą, kurio konstatavo, jog savivaldybių merų rinkimų ir įgaliojimų teisinis reguliavimas įtvirtintas ir vietos savivaldos, ir savivaldybių tarybų rinkimų įstatymuose prieštarauja Konstitucijai. Konstitucinis teismas taip pat pasisakė aiškiai ir nedviprasmiškai, ir tuo pat metu mes matome ir girdime, kad jau anksčiau visos Seimo frakcijos išreiškė bendrą sutarimą ir reiškia toliau bendrą sutarimą, kad čia atveju turi būti inicijuojamas Lietuvos Respublikos konstitucijos keitimas. Todėl šiandien socialdemokratų frakcija ir mes jos nariai, kol kas tik tai trys, bet tikrai turime pritarimą visų socialdemokratų partijos frakcijos narių, Seimui teikiamą konstitucijos pakeitimo projektą, leisinti pačią konstituciją tvirtinti tiesioginius merų rinkimus bei apibriežti jų vietą savivaldoje. Pristatydami visuomenį ir Seimo nariam šį konstitucijos pakeitimo projektą, mes siekime plataus sutarimo tarp visų Seimo politinių partijų. Mes puikiai suprantame, kad norint priimti šitas pataisas, leisinčias pakeisti konstituciją, reikia daugumo Seimo frakcijų pritarimo, ne tik tai pradžioje, surenkant parašus, inicijuojant šitą konstitucijos pakeitimo projektą, tačiau ir balsuojant, ypatingai balsuojant už jas. Todėl visų pirma kviečiame ir kviesime visų frakcijų seniūnus, taip pat visus Seimo narius pasirašyti ir palaikyti šitą pakeitimo projektą. Puikiai žinome, jog ne viena gyventojų apklausa patvirtino, kad tiesioginis merų rinkimo būdas pasiteisino ir dauguma gyventojų tam pritarė. Tikrai nenorime ir negalime grįžti tos laikus, kai merų rinkimai buvo partijų susitarimo ir dažniausiai vidinių intrigų reikalas. Kaip per savivaldybių tarybų kadencijas, merai keisdavosi po kelis kartus, o pats meras buvo partinių ir koalicinių susitarimų įkaitas. Gyventojai tikrai ne kartą ir ne viena apklausoje, bet ir aktyviau nei anksčiau dalyvaudami rinkimuose per pastaruosius 6 metus įrodė, kad esamas modelis jiems tinka ir pačios savivaldos institucijos per tiesiogiai renkamą merą įgavo didesnį gyventojų pasitikėjimą. Todėl ypatingai norime pabrėžti, kad mūsų siūlomi konstitucijos pakeitimai visų pirma siekia išsaugoti ir konstitucijai tvirtinti šiuo metu esantį savivaldos modelį ir jį teisinti konstituciškai. Antra, konstitucijoje numatyti, kad merus tiesiogiai renkia savivaldybių gyventojai. Ir trečia, nustatyti konstituciją, kad tiesiog išrinkti merai, kas mums atrodo labai svarbu, yra savivaldybių tarybų nariai, jų pirmininkai ir savivaldybių vadovai. Šiandien mes tikrai girdime įvairius balsus ir pasisakymus apie ir pasvarstymus apie tai, kad merai gali būti renkami atitinkamam kadencijų skaičiui, apie mero vaidmenį kaip galimą vaidmenį kaip administracijos vadovą. Taip pat girdim ir papildomus pasvarstymus apie įvairius kandidatavimo amžiaus ribojimų, mažinimus ir panašiai. Tačiau šiandien mes siūlome tikrai nedidelį, tikrai paprastą ir aš manau, tokį pakeitimą konstitucijos, kuriam tikrai manome, kad daugumo Seimo nariai galėtų pritarti. Ir bet kuriuo atveju tikime, kad jeigu tokiam konstitucijos pakeitimui būtų pritarta, tai Seimas kaip institucija tikrai galėtų atsitraukti nuo pastovių politinių rietenų ir pakelti savo prestižą. Dar noriu papildomai paminėti, jog šitai socialdemokratų frakcijos pozicijai pritarė Lietuvos savivaldybių asociacija, jau esame bendravę su eilė merų ir tikrai turime palaikymą. Ir pabaigai noriu pasakyti, jog puikiai suprantame, jog esame pozicinė frakcija, todėl socialdemokratų pati frakcija
O to pačiu ir partija, jie atstovaujantis merai, jeigu nesurasime didelio palaikymo čia, Seime, Seimo narių tarpe, tikrai netmetame galimybės ir esame apsitarę apie tai ir pagalvoję, kad galbūt inicijuosime ir parašų rinkimą galimam referendumui, kadangi nors laiko atrodo daug, iki 2023 metų pradžios tikrai likę nemažai laiko, tačiau šiandien, kaip matome, laiko diskusijom jau nebeturime tiek daug, kadangi pats konstitucijos keitimo procesas yra tikrai ilgas ir labai daug laiko užimantis procesas. Ačiū. Ačiū. Kviečiu pasidalinti mintimis frakcijos seniūną Algirdą Sysą. Sveiki. Pratesdamas Eugenijaus mintį, tai kodėl mes būtent šiandien išeinam su tokia iniciatyva, nes praeitą savaitę Seimo pirmininkė buvo surinkusi frakcijų seniūnus pasitarti, kaip, ką ir kaip daryti, ir mes manome, kad mes neturim laukti, kad kažkas tai turi padaryti, mes išeinam su iniciatyva. Būtent vakar mes turėjom susitikimą su mūsų rinktais merais ir jų dėka po pokalbio su jais, aišku, mes prieš tai ir frakcijoje dar kalbėjomės, apsitarėm, taip sakant, viską sudėjom į tuos 6 straipsnius, kuriuos minimaliai reikėtų pakeisti Konstitucijoje, kad daugiau nekiltų, sakykime, diskusijų dėl merų galių ir dėl to statuso, kurie šiandien turi. Būtent savivaldybių merai ir išreiškia tokį norą, kad reikėtų įtvirtinti dabartinį funkcionuojantį modelį, tik tai jį teisiškai apibrėžti, nes dėl diskusijos dėl mero kaip vykdomosios valdžios atstovo labai daug skeptikos ir ko gero neigiamų dalykų arba problemų yra žymiai daugiau negu teigiamų, nes vien tik jeigu reikėtų peržiūrėti įstatymų bazę, tai tas būtų, reikėtų keisti labai daug įstatymų. Aišku, bus diskusijos toliau pas Seimo pirmininkę, darbo grupė trečiadienį turbūt rinksis, bet mes vedam konsultacijas su, pirmiausia, su opoziciniam partijom ir mes turim tokią informaciją, kad valstiečiai žalieji buvo susitikę taip pat su Lietuvos valdybių asociacija ir taip sakant, pritarimą būtent tokiam dabartiniam veikiančiam modeliui yra, tai bandysim derinti mūsų interesus pirmiausia su opoziciniam, o po to ir su kitom frakcijom ir todėl prisidedu prie to, ką sakė Eugenijus, kad mes kviečiame bendradarbiauti ir siekti, kad nereikėtų eiti kitais keliais, kad Seimas gali rasti sutarimą ir pakeisti konstituciją per tą laiką, kurį mes turime iki naujų savivaldos rinkimų. Ačiū. Ačiū. O dabar išklausykime gerbiamo Kęstučio Vilkausko nuomonę. Sveiki. Gyventojai visuomet vietose valdoj nori permainų, bet reikia ir stabilumo. Nes atsiminkime laikus, kai savivaldybės tarybose vykdavo perversmai, kaip politinių partijų susitarimai lemdavo, kas taps savivaldybės vadovu. O tiesioginiai mero rinkimai tai žmonių aktyvumas ir galimybė pasirinkti lyderį, kurioje jie patikėjo. O kalbant apie merą kaip vykdomąją valdžią, noriu pabrėžti, kad jau ne pirmus metus vyksta ir diskusijos dėl seniūnų rinkimų. Tačiau mūsų nuomonė be finansinio savarankiškumo, perskirstant ne mažiau kaip 10% nuo savivaldybės biudžeto, vykdomų funkcijų miesto ir kaimo seniūnijų patikslinimo, lėšų skirimo joms įgyvendinti, seniūnaičių motivacijos ir bendruomeninių bei nevyriausybinių organizacijų didesnio įveiklinimo, patys tiesioginiai seniūnų rinkimai nepateisins žmonių lūkesčių. Ir nepamirškime, kad seniūnai yra vykdomoji valdžia, todėl be konstitucijos pakeitimo ir antros pakopos savivaldos įvedimo šis procesas dabartinėje situacijoje sunkiai įgyvendinamas. Žinoma, žmonės nori didesnio įsitraukimo
į savivaldos procesus ir seninių teritorijų erdvėse jie nori sukurti veiksmingą socialinės partnerystės sistemą, apimančią seniūnus, seniūnijas, seniūnaičius, bendruomenės ir kitas nevyriausybinės organizacijas. Žmonės patys nori aktyviai dalyvauti ir motivuotai dalyvauti svarbių kasdienių paslaugų teikimo procese. O todėl Seime yra įkurta pilietinio dalyvavimo ir bendruomeniškumo skatinimo laikinoji grupė, kurioje yra skirtingų frakcijų nariai ir dalyvaujant vietos savivaldos suinteresuotom šalims ir savivaldybių asociacijai, ir Lietuvos savivaldybių seniūnų asociacijai, ir bendruomeninimo organizacijų sąjungai, diskutuoja, apibendrina ir bando išgrįninti aktualiausius savivaldos klausimus ir problemas. Su tikslu pavasario sesijoje pabaigoje suorganizuoti konferenciją, kurioje būtų aiškiai suformuluotos nuostatos ir pasiūlymai, kaip jau dabar tobulinti seniūnijos, seniūnaičio ir bendruomenės organizacijos institutus, efektyviau realizuojant žmonių tiesioginio valdymo, dalyvavimo žmonių tiesioginiam valdyme ir vietos reikalų tvarkyme. Tai manau, kad pirmą žingsnį reikia žengti būtent dabar ir iš tikrųjų reikėtų mums aiškiai atskirti, kad mes turim dabar sutvarkyti būtent šitą etapą dėl savivaldybių merų rinkimų. Ačiū. Ar būtų klausimų iš auditorijos? Taip, prašom, tik mikrofoną junkintų. Gal prie kito? Lietuvos radijas. Aš norėčiau paklausti, o kodėl jūs tada jau teikiate dabar tą projektą, o ne kartu su visom Seimo frakcijom, kai buvo kalbama aną savaitę, kad jūs čia kas trečiadienį rinksitės ir tas projektas bus bendras. Ačiū. Tai aš turbūt šiek tiek pavėlavot, aš paminėjau, kad tai yra namų darbas. Mes ateinam jau paruošę, nes vis tiek, kai mes susirenkam 5, 6 ar 7 seniūnai, tai vis tiek mes turim turėti dokumentą, apie kurį mes galim kalbėti. Tai Seimo pirmininkė žadėjo kažką paruošti, bet mes nelaukiam, kol kažkas paruoš, mes ateinam su savo paruoštu dokumentu, kuris gali būti kaip tas dokumentas, dėl kurio mes galim kalbėtis. Nes aš manau, kad diskusija didžiausia bus būtent mero galios, ar jis yra vykdomosios valdžios, ar įstatymo leidžiamosios, taip sakant, valdžios atstovas. Tai mes būtent pasisakom už šitą modelį ir mes teikiam, mes tikrai nesiruošiam čia lenktyniauti, bet mes esam konstruktyvi opozicija ir ateinam ne pasėdėti, o atnešam konkrečius įstatymus. Ačiū. Ar dar būtų klausimų? Dar noriu papildyti gerbiamas Eugenijus Sabutis. Tai noriu ir papildyti, ir pabrėžti, ką ir sakiau anksčiau, kad gali atrodyti, kad galime labai ilgai diskutuoti, labai apie daug dalykų ir tą reikia daryti. Tikrai tą reikia daryti. Konstitucija tikrai nėra tas dokumentas, ties kuriuo negalima apsistoti, ties kuriuo negalima diskutuoti arba dėl kurio pakeitimų negalima svarstyti. Tačiau šiandien ateiname su tikrai nedideliais pakeitimais ir tiem, kas vakar turėjo galimybės pažiūrėti Lietuvos radio televizijos laidą Forumas, tai tikrai turbūt įsiminė Savivaldybių asociacijos prezidento Mindaugo Sinkevičiaus pasakyti žodžiai, kad toks jausmas, kad šešis metus visa savivalda, ypatingai merai, tarsi kaip zuikiai važiavo, kadangi prieš savaitę Konstitucinis teismas konstatavo, jog tai netitiko Konstitucijai. Bet visuomenė, ypatingai visuomenė gyvenanti savivaldoje, rinkusi tos merus, jau tikrai įsisąmonino, tikrai priprato ir tikrai supranta, kas yra meras, kokias jis funkcijas vykdo ir ką meras gali. Toks institutas kaip meras ką gali. Todėl šiandien galime kalbėti apie merą vienokį, merą kitokį, galime kalbėti apie kitus dalykus, tačiau mes ateiname su paprastu, konkrečiu pasiūlymu, ties kuriuo labai tikime, kad tikrai gali sutarti visos politinės jėgos ir atstovaujančios Lietuvos Respubliką šitame Seime. Ačiū. Ar dar turėtume klausimų? Dėkojame. Ne, daugiau klausimų nėra. Tuomet labai dėkojame, kad skyrėte mums laiko ir dėmesio, ir iki kitų susitikimų.
Ačiū. Papazuojame.